Popiežius lankėsi Šventojo sosto pediatrinės ligoninės Bambin Džezu Palidoro filiale. Šventasis tėvas penktadienio popietę aplankė ligoninėje gydomus vaikus, kalbėjosi su jų tėvais, medikais, slaugais ir ligoninės administratoriais. Popiežius pirmą kartą aplankė ligoninės Palidoro filialą, tačiau savo pirmtakų pavyzdžių jis jau ne kartą yra aplankęs beveik 150 metų veikiančios ligoninės pagrindinė būstinė Romoje, todėl apsilankymą penktadienį Palidoro filiale galima laikyti jau trečiu popiežiaus Pranciškaus vizitu ligoninėje Bambin Džezu, kuri yra viena didžiausių pediatrinių ligoninių Europoje.